tai mes šiandien bandysime sužaisti tokį, kaip sakoma, romantizmo saloną. Tai yra, mes viską, ką mes darysime, tai bus, toksai ir žaidimo, ir vaidybos forma, ir rimtai, ir nerimtai. Išgirsime ir susipažinsime su valso karaliumi Štrausu ir mokysimės ir pamatysime, kaip šokamas buvo valsas Vienoje, kaip šokamas valsas šiandien yra, kokios yra šokio manieros, kaip reikėtų elgtis vaikinam ir merginom. Įsivaizduokite situaciją, jūs esate šeimininkų, išsirinksit šeimininkus, pakviesti į kavinę, šeimininkai jūs turėsite priimti, jūs turėsite tinkamai elgtis. Kam viso to reikia? Jūs gyvenime darysite didelės sutartis, būsit verslo žmonės, eisite į kavinės ir atitinkamas elgesys. Sako, kaip svečia sutinka, taip ir ką. Taip ir palydi. Į mūsų saloną žengia grupė Bagembardai. Tai mano sūnaus Džordžas jaunesnysis, o tai mano vyras Džordžas Bagembardai. Ar galėčiau jūs supažindinti? Čia yra mano žmona Jadvyga antroji. Jadvyga, čia yra grafas Radžius. Kam viso to mums reikia? Pirmas dalykas, kad visada mes esame kažkokių žmonių rate ir mes elgiamės vienokiu ar kitokiu būdu ir nuo tos mūsų elgsenos labai priklauso, kaip kiti žmonės mus priima, kaip kiti žmonės į mus reaguoja. 1, 2, 3, 1, 2, žingsnį su pritupimu ir išlydėm gražiai koją. 1, 2, 3. Ir būdavo skaitimai. Skaitydavo eiles vieni kitų, skaitydavo garsių poetų ir pradedančių poetų eiles. Ir aišku, savaime turiu ir klausyti. Į pirmą eilutę rašomas vienas daiktavardis. Į antrą eilutę rašomi 2 būdvardžiai. Į trečią eilutę rašomi 3 veiksmažodžiai. Į ketvirtą eilutę rašomas sakinys, rišlus sakinys. Ir į penktą eilutę rašomas vėlgi daiktavardis, sinonimas pirmajam žodžiui. Eilėraštį, tiksliau 5 eilę apie malką. Malka, medinė ir graži, dega pleška ir kūrenas, lyg meilė trapi, pliauska sudegs ir meilės nebus. Andrius, kūrybingas ir darbštus, šoka, laksto ir galvoja, jis gražiai padeklamuoja, jis Andriuka.
Į sceną kviečiami bajorai pristatyti savo neblėstantį opusą. Saulė skaisti šviesi, šviečia spindi šildo, atsikėlęs ryte, pamačiau ją lange, žvaigždutę. Šiandien dabar ir aptarsime, kaip jūs jautėtės, kaip jums atrodo pavyko, kas čia buvo, kaip jūs tai vertinsite. Vieno piršto reikia užrašyti savo baimės. Man nepatinka darbas grupėse, nes aš nesurandu bendros kalbos su kitais, nes aš kitaip mąstu, jie kitaip mąsto ir taip gaunasi konfliktas. O faina tai buvo kalbėti prieš visus. Baimė buvo šokti, nes tas pirmas šokis labai maišosi viskas. Pagrindinė baimė tai buvo tai, kad tik tai kažko nesudirbti ir viskas pasiekti gerai, prieš visus kalbant. Gerai praleistas laikas, abejojau, tai tik tai šokti kažką. Man patiko šokti, labai patiko šiaip, o nepatiko, kad visą laiką filmuoja. Man patiko, todėl mes pakeitėm aplinką, ne mokyklai, bet atėjom čia. Nepatiko, kažkaip keista buvo pristatinėti prieš klasę, nes nelabai įpratę.